vos išlanks į statinaitės dugną ir apie pusę sienos. Be to ji daug didesnė nei skridulys. Tai ir elgti su ja turi atitinkamai. Dar prieš paskutinį kirpti pradeda sparneliais garsiai burgsti, kad atitrūkstant nuo lapo dar suspėtų sėkmingai išlaviruoti bei persiorientuoti ore, neįkritus į žoles. Pavojinga triuka pasitaiko visko. Su apskritimais tai lengviau pavyksta po salto įsisukti, o su ovalais visai kas kita. Kartais nukrenta į žolės, bet jie iškirptys nei per kur nepaleidžia. O paskui turi daug jėgų įkvot, kol įsikabaruoja iš žodų. Dar viena apskrituoji iškirpti ir aišku viena, kad nei skriestuvo, nei lekalo išradimai žmonijai nepriklauso.